Helena Adli, trumpoji proza. Iš estų kalbos vertė Agnė Bernotaitė. Kas nutiko? Šviesos kupina diena, neįtikėtinų moterų kupina diena. Tu guli ir žiūri į visas. Tu guli, ji gieda. Galvoju, ar mato tave giedodama. Žvilgteliu aukštyn, norėdama būti toli, toli. Nava driekėsi lango formos saulės pluoštas, drovokai plasta pirmyn, atgal. Sergsti, kad nenukrisčiau. Neįsivaizduoju, kaip jos pajėgė nešti tave rimtais veidais. Manyje tai viskas tirta, dreba. Vėliau sužinau, kad visos iki vienos prisirijusios Ksanakso. O dar jaučiausi kalta, kad neįstengiau tavęs sulaikyti. Galvoju, nepatiktų tau, jei taip parašyčiau, tokiomis mažomis raidytėmis. Ir apskritai, ir apie tave. Tad parašysiu apie tai, kaip tavęs trūksta. Nenumanau, kas ten tokios buvo kartu. Kas ką matė, aš nieko nemačiau. Ką mačiau, tai kad viena gudresnė turėjo akinius nuo saulės. Jie pridengė ir nuo viduržemio. Aš irgi norėčiau paslėpti akis. Viskas rodės netikra. Vaizdavausi, kad kitos tavęs nemato. Einant prie tavęs kojos neklausė. Tarsi būčiau mėginusi eiti prieš stiprų vėją, visa pastirusi, bet kūnas dar apytiksliai pamena, kaip dėti žingsnį po žingsnio. Užbėriau kelis grumstus ir tariau, netrukus pasimatysim. Nustėrau, manyje kažkas nutrūko. Netrukus? Vėliau už ilgo stalo vis taip pat rodosi neįtikėtina, vis taip pat nerealu. Sėdžiu nejaukiai, valgau ir viskas šiandien per smarkaus skonio. Mieliau tiesiog gerčiau vieną vandenį. Kažkas sako kalbą, groja The Cure. Tu dabar guli kažkur visai kitur, nežinau kur. Bet ir aš, ir tu vienodais batais. Galbūt tavo kūnas jau pavirto dulkėmis, tai ir batų veikiausiai nebėra. Susirenku daiktus, eiti nelengva. Vis dirsčioju per petį, kitos pakilusios, prie ilgo juoda drobule užtiesto stalo, ties viduriu sėdi ji. Nelaiminga nuotaka, nuotaka be vilties, už pravirų vokų įstabi tuštuma. Jos žvilgsnis krinta į niekur, odą dengia juodas šydas, žvilgsnis negesta. Nepajėgiu jo perteikti žodžiais, bet neišeina man iš galvos. Ji sėdi tarytum rūke. Tartum visa aplinkui būtų išnykę. Sėdi nelyg paskutinį kartą, nuleidus rankas. Nuotaka, jau kadaise pasirodžiusi, tau tavo rašomos žodžios. Nuotaka priešais altorių. Tačiau visai dėl kitos priežasties. Sustingstu. Nebežinau, kaip eiti. Ko nesimčiau, viskas rodosi nederama. Einu, sėlinu, galvoje viskas sujaukta, viskas miglota, žingsnis po žingsnio stumiuos link namų. Praleidžiu 5 valandos autobusą, nes nesugebu laiku atsistot nuo suoliuko. Po kelių savaičių užeina toks silpnumas, kad nutariu popiet, kas man visai nebūdinga,
truputį pasnaust. Atsibundu nuo šlapio bučinio. Giliai įmigusią pabučiavo nuo seilių įmirkusi pagalvė. Atsisveikinimui. Bučinio negatyvas, ne bučinys, kuriuo pabučiavo gyvo žmogaus negatyvas. Kadangi lengviau, kai tikiu, kad kažin kokiu pavidalu tebesi. Priimsiu tai už paguodą, bet irgi atsisveikinu, ilsėkis. Pagaliau gali. 4 tėtušiai. Tėčiai, perėjūnai, bastosi iš vietos į vietą, nesyk neprasegdami lagamino, nenusitraukdami nuo galvos kepurės, šluodami žemę palto skvernais, pasiruošę bet kada išeiti, kad vėl sugrįžtų. Ir vis nei čia, nei ten. Komunaliniai tėčiai vaikšto iš vienų vaikų pas kitus, netrupučio nepasidomėdami, nesyk nepažvelgdami į akis, būdami visų tėčiai. Jų vaikai rangosi iš pavydo, stiebėsi, kad tik paglostytų, bet tėvukai pasiruošę bet kada pult į pagalbą visiems kitiems, bet kam, tik ne savo vaikams. Mieliausi tėčiai, visų numylėtiniai, tokie, apie kuriuos atsidusti. Oi, kaip norėčiau tokio tėčio, kaip tavo. Pažįstamų vaikams tėvas draugiškai glosto galvas, o tave sviedžia per virtuvę su visa kėde. Prie jo mirties patalo galvoji, kad niekad jam neatleisi. Visgi ne pats mieliausias. Į akis šokantis tėčiai eismo kamštyje staugia neatsikvėpdami. Fone skambant klasikiniai muzikai, vėliau savo leteną paima tavo mažą rankutę ir vožia ją į svetimą snukį. Tokiems viskas pateisinama, jei paskui nepažįstamasis kruvina nosimi paspaus ranką ir padėkos. Šeštadienis. Medžio viduje mažas medelis. Tai reikia medį išrengti. Nuo tos dienos, kai tai supratau, kasdien stengdavausi apžiūrėti kokį medį. Kitaip, diena veltui. Tavo drabužių gijose įsimelkęs tavo kvapas iš burnos. Odos ląstelės atsiduoda tavo įpročiais. Tavo pirštų galiukuos užuodžiu, kad užvakar rytą rūkėjai. Iš liežuvio jaučiu, kad aną vakarą gėrei. Ir net galiu pasakyti, ko ir kiek. Stiklas slyvų vyno, kažko su degtine, tikriausiai sulčių, butelis šviesaus alaus, pigus viešbutis, cigarečių skylutės užuolaiduose, patalų užvalkalai kažkodėl raudoni. Vidury nakties atsibundi, sienos popierinės. Kažkas mylisi, kažkas liepsningai ginčiasi, trečias kaimynas mėgina anuos nutildyti. People, be quiet, be quiet, be quiet, people. Vidinėme kieme, sienos nišoje stovinti statula. Nuoga, berankė moteris, sako, carpe diem. Nebeužmiegi. Pradedi naują dieną 5 ryto.
užsirūkai pro langą. Dėl to visam viešbutį įsijungia gaisro signalizacija ir apsnūdęs nukeliai rapždinasi siaurais sukamais laiptais žemyn. Greit susirenkam daiktus, kad kartu su visais ištrūktume laukan, bet ties išėjimu pasitinka įspėjamoji bauda. Vietoj užstato palikome kraujo dėmę ant paklodės. Nuoširdžiai, visados jūsų mes. Lapkritis. Rytui dar nespėjus nė prasidėti, tankus pilkas dangus tėškėsi nuogu pilvu. Lapkritis. Viskas net spiegia nuo krizės. Tirštai miglos prigūrusiam ore tyli kaita. Draikosi pilki žaizdų vytulai. Einu takučiu pro žaliai geltonus laukus ir purpurinius miškus. Pasivaidena persimegio portretas su perlų vėriniu. Vieną nusiperku už 3 eurus. Bus kaklui padabinti. Palietus dingteli. Perlai lyg vėsus sužimba viltis, kad gal ne plastikas, bet visgi turbūt taip. Sutemų metas. Esu nėščia šalčiu. Dangų jau seniai siausto vienoda šviesi pilkuma. 3 valandą temsta. Mano vidus ramus, viskas savo vietose. Taip ir turi būti. Tamsu. Būtų nuokrypis būti kur nors kitur. Nenoriu nepagalvot apie tai. Būti čia ir leistis lėtai savo numirti ir sudulėti. Vidinė teisė sulėtėti, būti apsnūdusiu, nuogu, pliku laiku.